ant kulnų, mums į nugarą kvėpuoja. Mes nešam garbę ant pečių, kol pergalė galvoja. Ką šiandien pasirinkti? Mus ar juos, ar juos, ar mus? Mes žinome visi, kad antro dublio jau nebus. Kol pergalė galvoja, kam šiandien atsiduoti? Kam man tau susiduot? Kam paskutinį tašką dovanot? Visi mes statom sieną, ne iš žodžių, bet iš plieno. Visi kaip vienas, tik dėl jos pelnytos ir lauktos. Kažkur fortūna stebi mus ir stebi juos, kas šiandien žais, o kas kovos. Ir štai tranki pradžia, be baimės ir moralo. Mes stovime prieš juos ir laukiame finalo. Juk pergalė nepaisys vardo ant afišos. Jau nieko neapgausi, neprastumsi, nepraslysi. O prakaito laše sekundė pasipurto. Po mūsų spurto jie tik apkurto, jie tik apako, jam laiko neužteko. Na ką sakau, gal kitą kartą, po kokio 100 metų. O tiem, kas nesuprato, ir tiem, kas dar nemato, mes niekad nesigirsime anksčiau negu tada, kai pergalę laikysim savo delnuose. Ahead. Unfortunately for you, you're not facing one man, but instead a band of brothers. No love for any others. Cyrus is my team, so green and white are the colors. Sorry for the red and black, we got our championship back. Just like Sabonis wanted, just like Conis wanted. This is Basketball City, this is Basketball Dream. Listen to my rap, I did it.